Labas vakaras, mėly TV3 žiūrovai, sausakymš užpildyta Avia Solutions Group arena ir Lietuvos rinktinė tęsianti pasirengimą. Dabar perina į asmeninę gynybą Vinceno Kolė. Auklėtiniai dabar ir viską keičiasi. Apskritai, ta zoninė gynyba šiais metais labai gali būti, kad taps vizitinė Vinceno Kolė treniruojama. Labai daug dalykų. Vincenas Kolė taip pat itin dažnai kaitalio gynybinė sistema. Šį Eimantas Bendžius dar kartą. Tris iš trijų Eimantas Bendžius. Tai nieko nepadarysi, kuomet jis palenda taip giliai. Baitis Valančiūnas šis. Iš trijų taškų zonas. Jonas Valančiūnas lėjo tritaškius per apšilimą. Ataka lietuviai. Teri Tarpėjus ginasi prieš Roką Jokubaitį, paliktas varžovas už nugaros ir Ignas Prasteikis drebina. Jeigu vos atvykęs į rezervinį rinktinę, Sirvydis sakė, kad na svajonė žaisti pasaulio čempionate, čia grūda kamuolį galingai iš viršaus. Gynėjas meta netaikliai, Jokubaitis. Ir Mindaugas Kuzminskas dabar jau paliktas be priežiūros būdos aikštelė pelno taškus. Jis penkitų pasų Geršono jau busėlė. Ir Nikolė po tų mučių pernelyg naivus perdavimas per prancūzų veteraną gaita taka. Ir Geršonas jie busėlė su visomis mėsomis. Ir finalą. Čia, na pozicinė Lietuvos rinktinės ataka, Kuzminskas jo verpstė. Per Nando Dekolo ir išnaudoja savosius pranašumus dabar lietuviai. Na, bus įdomu labai stebėti Furnie žaidimą pasaulio čempionate. Kiek tas sunkus sezonas New York'e galėjo pakengti jam psichologiškai, o Donatas Motiejūnas. Tai yra laiko protingai sužaisti šios atakos metu Lietuvos krepšininkams. Ignas Brazdeikis, vienas prieš vieną. Iš vidutinio nuotolio iki ir štai tokia trečio kėlinio pabaiga. Na, 7 sekundės atakai, kol kas nieko per daug susikurti nepavyko. Valančiūnas arčiau krepšio prieš du varžovus. Lietuvos rinktinės kapitonas įverčia tiesioginę to žodžio prasme. Batumas, Busėlė į kraštą. Šis keičia atakos kryptį. Batumas, atsiprašau, Ivanas Furnie ir jo metimas yra taiklus. Prasidėjo viskas nuo Geršono į Busėlę. Na, tai yra kontrolinės rungtynės, dar turime laiko pamatyti kitokį Lietuvos nacionalinės rinktinės veidą.